Tai prieš pradedant šitą video noriu jums pasakyti, kad mano draugė taipogi susikūrė YouTube kanalą ir nori pabandyti pajutubint. Tai jeigu kažkam įdomu, aprašyme yra linkas į jos kanalą, tai būkite jinai užsukite ir pažiūrėkite pirmą video, kur mes kartu bandėm tokį vieną Minecraft'o challenge'ą, kurį patys sugalvojom. Tai visai įdomi, manau, gavos, būtinai užsukit ir pažiūrėkit. Oh damn, 205 tūkstančių, kad esu dedikuotas, kad ta online žaidėjas, tai neturiu gyvenimo, man pasakė oficialiai. Fainiai, let's go. Labuka, čia vėl aš Džeikas ir esame GTA Online'e. Ir turiu tokią idėją, tiesą pasakius, kažkas pakomentavo komentaruose, kad apsimeščiau ateivių pabėgusių iš Area 51, tai šiandien darysim kažką panašaus, ne visai taip, nes nelabai įsivaizduoju, kaip tai reikėtų tiksliai pavaizduoti. Esam vat prie karinės bazės, kaip mato štai čia. Štai čia yra karinė bazė. Ir mes persirengsim ateivių ir jie turės mus pagauti. Tai vat turėsim štai vat dviratuką gražų. Ir bandysim su šito dviračiu pabėgti nuo 6 žvaigždučių, bandėm su pirta pabėgti, tai dabar biškelį pasunkinsim viską ir bandysim pabėgti su dviračiu. Tai, tipo, dabar nuvažiuosim į vidų, kaip niekur nieko, jie mus čia turėtų įleisti, nes aš čia turiu angarą, tai čia tipo draugeliai. Kaip matot, jeigu spaudi space ir krenti, nu, tarpsne, jeigu pašok ir krenti ant priekinio rato, gali visai nemažai greičių išgauti. Tai manau, su dviračiu turėtų būti prikolnai, visokių prikolų galėtų iššaut. Tai taisyklės labai paprastas, reikės tiesiog pabėgti nuo, kiek, 5 žvaigždučių mentų, nu, žodžiu, nuo maksimalaus wanted levelio. Ir pabėgti reikės su dviračiu. Galima naudoti bazukas, granatas, viską, žodžiu, viską galima naudoti, aišku, negalima ten nusimt mentų tiesiog su lesteriu ar dar kažkaip, reikės tiesiog pabėgti. Ir bėgsim iš šitos karinės bazės, tai, žinau, pirmiausia, gal nuvarom kažkur, kur mūsų nematytų, kur galėtume mes persirengti ir... Na, tikėkime, kad po visko mūsų neuždarysi tikrai Area 51 ir netyrinės, ar mes iš tikrųjų nesam kokie ateiviai ten persirengę grei. Tai turiu outfitą, kažkur čia turėtų būt. Jeigu, o, štai, gerai, gerai, shit's about to get real. Tai turiu tokį vieną ateivišką ginklą, kaip žinot, aš dažnai persirengiu kažkokiu tai veikėju ir kažkaip tai trolinu kitus žaidėjus, bet nemanau, kad turėčiau kažkokį įdomų būdą. Kaip galėčiau patrolinti žmonės su bazuka ar štai su šito daiktu. Su šito daiktu jau visu be to darė. Karinė bazė ateivis įsilaužė, dabar žiūrėkit, pavoksim jų ginklus visus. Visus brėžinius ir planus. Sulaužysim jų techniką su savo aukščiausios technologijos transporto priemonė. Ir pirmiausia, aš norėčiau galbūt atrasti kokį žmogų, nes čia visi išmirė. Ten tankas važiuoja, gerai, tą pusę aš nenoriu važiuoti, nes... Jo, apie tankus realiai nepagalvojau šį čia. Man atrodo, jeigu ant tankų išsirausim, tai... Greit pasibaig šitas challenge'as. Štai vien žmogus. Reakcija nebloga jau. Sako, kad mūsų užmuš. Žiūrė, normalus. Bet mes nuvažiavame ir jisai nebekreipė dėmesio. Gerai, pakartokim. Pabandykim antras dublis. O, dabar prisidirbau. Gerai. Mink dviratę. Gerai, kol kas žinokit, daug damage gavau, o mes net nežinau, kiek žvaigždučių turim. Turim 2 žvaigždutės. God damn it. Gerai. Gerai, šitas challenge'as tikrai nebus lengvas. Body armor galim iš karto užsidėti. Ir mums reikia dar pasiekti daug žvaigždučių, vat kas yra. Kas, manau, bus tik dar sunkiau, nes šitas dviratis jisai automatiškai mina karočią, kai paspaudė ant caps lock'o. Eik tu sau! Aš vos nemiriau, mes dar ant 3 žvaigždučių tik. Gerai, dabar kadangi mus gaudo mentai, manau, pats laikas yra, kai jau galim važiuoti tolyn iš čia. Ir reikia neužsimušti to dviračio. Gerai, kol kas viskas normaliai. Nežinau, kur aš noriu būti. Eik tu sau! Sraigtasparniai, va šitie tai bus pain, žiaurus pain. Ne, nenutrinkit manęs, čia nesažininga. Gerai, žiauriai bus lėva, jeigu jie mus tiesiog bandys vis laik nutrenkti. Jau gaudo 4 žvaigždutės. Pirmas challenge'as iš vis bus gyviems pasikeitė visi ginklai. Hylinuos. God damn.
Neleidžia išsitraukti ginklų. O, gerai. Žiauriai sunku net kažką komentuoti. Kur mano dviratis dingo? Nebėra mano dviračio. Ką, teks bėgti prieš šiom? Greit bėgam. CEO abilities mes galim pasimti Bullshark testosteroną. Tai turėtume turėti daugiau gyvybių. Bet man kažkodėl jo nepadropina. Gerai, pasihilinam dar greitai. O, štai yra. Gerai, paimk. O, dabar turėtume būti šiek tiek galingesnė realiai prieš visus šitos mentus. Holy shit! Mane net paprasti botai bando nužudyti, ne mentai. Gerai, man čia žiauriai blogai. Žinau, kad pešiom nuo jų pabėgti labai negeroj vietoje esu. Kad pavyktų. O, čia dar vienas. Gerai, beveik išbėgom iš šito tunelio. Šitas tunelis buvo žiauriausias jau čia dalykas nutikęs mūsų gyvenime. Net negaliu šaudyti. Ok, tu savo, labuka. Gerai, kol kas mums reikia dar žiauriai žudyti mentus, nes mes net negalim nuo jų bėgti, kol neturim 5 žvaigždučių. Nowhere to go. Gerai, nebeturiu Bullshark savo abilities. Galiu iškart pasimti kitą? Galiu. Ok, labai gerai. Šitos visą laiką naudosim tada. Kur jie? Iš kur čia šaudo jie? What the hell? Iš krūmo, keurai. Cheateris. Ok, tu savo, pažiūrėkit, kaip mus visi vėjas. Bėgsim į vandenį, žinokit, kažkur. Reikia tos reiktas per nesikratyt. O, 5 žvaigždutės hebra jau. Aš piščiau merbas atviračiu bėgau. Oh my god. Gerai, tas helis nenukris ant mūsų tikios. Jis dar šaudo, čiuvas. Krenta, bet šaudo. Iš kur čia tas atsirado, pažiūrėkit. Nusileido iš lėktuvo tipo. Žiūrėkit, nematė mūsų mentai jau akimirką. Gerai, vadinasi, įmanoma yra pabėgti. Nu, aišku, sraigtasparniai užmatys mus labai greitai. Pirmiausia, atsikratom sraigtasparnių visų. Ir tada plauksim per vandenį, kad jie mūsų nelestų, kol mes plaukiam. Ir ten išgyveno vien šiuvas, man atrodo. Ai, ne, neišgyveno, labai gerai. Jesus Christ, žinokit, čia žiūri intens. Nieką nebandžiau. Tai čia pirmas kartas, kai aš bandau vapšė tokį dalyką. Pabėgti nuo mentų su... Gerai, kur mūsų ateiviškas miniganas? Ne šitas. Gerai, labai greit nukėpėm sraigtasparnį. Gerai, kalnuose, manau, turėsim iškelti daugiau šansų prieš mentus, bet pabėgti nuo jų, nemanau, kad bus. Žiūrėkit, nemato jie mūsų, bet jie mūsų vėjas. Aš žinokit, pėsčiom vėjas. Žiūrėkit, atbėga. Kokia šaika parbėga. Oh my god. Bėg. Ateivi, davai, dabar tai tu negali tripint niekur. Mums reikia atsikratyti šito daiktą, žiūri nervina. Gerai, vieną nušovėm. Gerai, inventory. Body arm. Čiuvas prakrita pro mus ką tik. Visi jie peščiom mūsų vėjas irgi. sąžiningi tokie čiaveliai. Pažiūrėkit, va, jie hebros perbėga. Neprikolas. Gerai, šitą daiktą irgi. Atsikratom greitai. O, ne, nuolaužos. O, čiuvas degantis nukrito. Čiuvas dar iš to helio kiek man damage'ų padarė. Šiek tiek vis tiek mane šo... Eik tu savo suicide. Į mane vos neišsitaškė. Čia kažkur yra Mount Chiliadas. O, man, iki čia mes tikrai nenubėgsim. Nu, galiu užsidėti waypointą, kad kažkur ten judėt mums reikia. Realiai. Čia vėl bando paleisti žmonės kažkokius. Bet nebepaleisiu. Į tą waypointą, aš žinau, kad ten yra tunelis per tą kalną, bet primetat, kiek man toli reikia nubėgti iki ten. Kaip aš taip turiu išgyventi tokį atstumą? Holy shit. Beprotybė, geriau jaučiu bėgti į miestą. Nežinau, kur bėgti, hebra. Gerai, į miestą realiai dabar pagalvojau, kad nelabai protinga bėgti, nes ten bus visur keliai ir visur atvažiuos čiuvai su mašinom. O kol mes čia esam atviruosi laukos, čia jie negali privažiuoti, čia tik sraigtas per neatskrina. Gerai, šičia biškelį nusileisim už šito kalno ir mūsų nebematys realiai jau. Kai veiksmo filme kokiam jaučios, nes iš visur krenta heliai. Body armor. Turim tik 3 armorus dar, oh my god. Net nesizduot, kaip norėsi ir kaip instinktai grinai liepia paimti mašiną. Aš automatiškai
vos neįsėdau jau kelius kartus. Kad tam neįsivaizduoju, kokio ilgumo video gausis, nes jau dabar 22 minutės filmuoju. 22 minutės galima sakyti tiesiog bėgu nuo mento pėsčiom. O kaip gražiai cinematik tokia. Dar jūs ten į mane nešaudykit per daug. Eik su savo... O kurme. Gerai, gerai. Inventory snacks. Gerai, čia žinokit žiauri klaus buvo. Holy shit. Kiek damage padarė per tokį atstumą jie man. Ir po truputį, žiūrėkit, ten yra kažkie pastatai, bet ne, aš abejoju, ar ten galėsiu įeiti vidų normaliai. Ir jeigu įeisiu, tai mus visur tiek apsups, kad pabėgti iš ten bus nulis šansų. Gerai, čiuvas nemirė, oh my god, are you serious? Gerai, gaunam nemažai damage, tiesą pasakius, visai norėčiau pasihylint. Pilnai pasihylinsiu šį kartą, nes nenoriu, kad paskui netyčia mirčiau kažkaip durnai. Ok, čia... Kiek ten hebros parbėga, jūs matot? Gerai, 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 gerai. Davai, davai, bėgam iš čia, bėgam iš čia. Ta mašina toj sproks. Čia tiek jų daug. Ir aš nežinau, kur man dabar bėgti, kad nebeliktų jų. O, oh, man. Žinau, kad man atrodo, pabaiga jau verti. Dabar jau pats laikas užsidėti dar vienus armorus, aš taip manau. Ir kažkis būdais reiks pervaryti mums keurai tą upelį. Gerai, baigės mums bull shark. Ir dar vien pasimėjau. Atsikratėm sraigtasmenį, žiūri gerai. Nu, bent jau vieną. Šits dar skraido, kaip matau. Tuo nebeskraidys. Prisiskraidė. Ir nekrisk ant mūsų tik. O, velnis. Gerai. Žodžiu, taktika. Kiek pažaidžiau dabar iš pirmo karto, tai matau, kad tokių kelių reik žiauriai saugotis, nes tie mentai, jie tiek daug damage daro, kai iš to mašino išsilipa savo ir jų čia tiek daug suvažiuoja. Gerai, kažkiel prasidėjo tokie garsiai, galvo, kad baigės bullshark testosteronas, bet... O, neužteko, kad jisai nukristų. Aš jau galiu užsiropšti. O, ne, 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 gražiai, gražiai. Nesudirbk, nesudirbk tik. Būk maladėts, ateivė. Gerai, mentai, dabar biškį netrukdykit, matot, užsiemės esu. Gerai, čia neperkolas, jau abilities. Nedropina vėl mums, o. Gerai, šitą nukirtam. Šitas dar liko. Neilgam. Gerai, chips dead. Ant viršaus nenukris. Vėl bėgam į kalnus. Oh my god, jūs matot, ant kiek toli tas checkpointas man dar. Niekas nežino, kad čia esu aš iš tikrųjų, suprantat? Jeigu žinotų, kad aš čia, tai dar blogiau būtų. O, kas čia per velnės, kas čia šaudo mane? Šitie, pažiūrėkit, kai lesa. Cheateriai. Šitie irgi lesa, oh my god. Žiauriai. Inventory snacks. Ohoho, žaibo greičiu pasihylinau. Bet bus prikolas tame, kad mes to nebegalėsim hylintis. Jis mus dar kiekvieną kartą bando krist ant mūsų. Žiūrėkit, tas ten, kas ten daro? Ai, va, paleido hebro, žiūrėkit, parbėga dar. 25 šaibos, gerai, turim vėl daug kulko. Ir dabar gali nebesiaudinti jau bent jau dėl kulko. Ir čia nužudėm kelius tos, kurie mus gali šaudyti. Tai. Pasiekėm beveik kalno viršūnę ir kur mes iš čia turėtume bėgti? Neįsivaizduoju realiai, hebro. Oh, man. Visur bėgu, aš čia viens pats nuo to mentų. Gerai, tas dead. Ok. Kur iš čia, žiūrėkit, ten ant kelio kiek jau manęs laukia. O žiūrėkit, mes atbėgom iki šitos vietos, bet, nu, realiai ne čia tie yra tas tunelis, kiek aš žinau. Čia šiaip kelias kažkoks tik tais. Ko aš čia paėmiau, net nežinau, bet kažką paėmiau ką tik. Negaliu šaudyti taip aukštai. Gerai, pas laikas pabandyti paskambinti į Morse Mutual šitą. Gerai, eik savo, jeigu sudripsiu, sudripsiu, hebra, mirsiu. Pats nusižudžiau. Šitas best, vapščiai, net nementai nužudė, va, ir ką. Zaibis, žiūrėkit, kur atsispoinau. Ta prasme, GTA, what the fuck. Kaip man iš čia nulipti, nors sveikam. Oh, man. Žiūrėk, tuoj vėl pavarys kokią gerą spotą.
Nu, tipo jo, aš suprantu, bet čia negaliu, žiūrėkit, niekur eit. Čia iškart mirsiu. Čia kažkaip nebent galiu bandyti nusiverst ant krašto. Bet nuslysiu, žiūrėkit. Oh, man. Aš tave atspauninu tokią vietą, kad tu negali išėti gyvas iš ten. O, labai gerai. Na, kadangi nebėra mūsų dviračio, mirėm, patys nusižudėm, tai manau, galim pradėti šitą challenge'ą vėl. Tai iškart pasidropinu šitą ir mus gaudo vieną žvaigždutę mentą. Vieną. Vieną vienintelę. Bet tuoj padaugės, aišku, nes mes juos žudysim visus. Tai galbūt šiek tiek esam patogesniai savo pozicijai, tiesą pasakius. Galbūt kažkur paeist pabėgti toliau iš čia. Į kažkokią vietą, kur mūsų nematys ir sraigtasparniai. Būtų žiauri nice. Traukinys, okei, okay, okei, okay, hebra, turiu idėją. Svarbiausia dabar nemirti, čia yra bėgantį tą traukinį. Opa. Davai, durneliai. Aišku, mes dar neturim 4 žvaigždučių. Gerai, iš traukinio, žiūrėkit, hebra, net niekur nereik bėgti. Neturim tiksliau 5 žvaigždučių, tą dariau meni. Kur tu ten skrendi? Pas mane turi varyt. Realiai mes galim bėgti tiesiog šalia traukinio bėgiu ir... ir kas kažkiek laiko atvarys vis naujas traukinys, tai... Labas! Prikolas būtų, jeigu į vidų įkristų. Ok, 5 žvaigždutės, hebra, dabar jau galim bėgti. Tai mūsų traukinys nuvešė kokį nors tunelį. Legit. Tai bus žiūri gerai. Okei, okay, nuolaužas, žiūrėkit, vežame su traukiniu. Pakrovėm traukinį, dėkoti nebūtina. Paliko mūsų testosteronas, ką tik štai ten. Tai tas nėra labai gerai, aš tikiuos galiu daugiau dropin. Negaliu. Gerai, čia jų žiauri daug dokumentų atvaro. Mums reikia patekti kuo greičiau į... Neiššokti iš traukinio. Uf, gerai, čia vos nesusifakapinau žiauriai. Pėsčiom momentu. Nu, realiai nesam visiškai pėsti, bet panašiai. Ir mus toj nusiveš į tunelį kažkokį, kur aš manau išlipsiu iš traukinio. Va tas gėlis, žiūrėkit, jisai parskrenda žiauriai greitai. Jeigu mes nespėsim pirmiau į tunelį važiuoti, jis toj mus pamatys. Čia yra prie kitų... Yra tunelis. Nespės pamatyti jaučiu. Žiūrėkite mapą, ant kiek kartai jie yra visi prie manęs. Davai, spaus gazą tu. O, ne, šitas stobaliai pamatys mane. Žiūrėkit, kampeliu. Kampeliu tik pabėgsim. Davai! Davai, nesurasit mane šią nieką daugiau. Gerai. Einam padėkot traukinio vairuotojai. Čia labai trumpas, kaip matau, tunelis tai yra, tai... manau, lauksim kito. Gerai, tuoj pabandysiu nueit pas traukinį šitą vairuotoją. Kaip matot... Kur jisai yra? Ai va, kitoj pusėj. Žinau, kad mes jį galim nušauti. Hebra, pabėgom nuo mento. Gerai, čia buvo per daug lengva. Per daug lengva buvo, tačiau net nieko daryti nereikėjo. Čia, kad jisai, aš jį pašau, bet jis lyg niekur nieko toliau vairuoja. Va. Nu ką, galiu pasakyti, kad ateivė, manau, visai pasisekęs gyvenimas. Tai galiu gyventi saugiai žemėje, kaip pat nieks manęs nebegaudo. Biški krūvinas, bet pasihilinsiu savo stebuklingus vis... Gerai, nieks manęs nebegaudo. Bet ką tik susprogdinau sraigtasparnį ten ir vėl atvažiuoja policija manęs. Tai... Jo, ačiū, kad žiūrėjot. Tai jei patiko, būtinai paspaudžiam laiką. Pakomentuojam, pafollowinam mane Instagram'e. Ir jeigu turit kažkokių idėjų, ką galėčiau padaryti GTA Online, ar apskritai ten trolint žmonės, kuom persirengt, kokiu nors veikėjų jūsų mėgstamų, galbūt turit kažkokių, tai būtinai parašykite komentarus, viską perskaitau. Ir šiam kartui bus tiek. Didelis dėkui, kad žiūrėjot. Iki kito karto. Iki.
nu ką, galiu pasakyti, kad ateivė, manau, visai pasisekęs gyvenimas. Tai galiu gyventi saugiai žemėje, kaip pat nieks manęs nebegaudo. Biški krūvinas, bet pasihilinsiu savo stebuklingai vis gerai. Nieks manęs nebegaudo. Bet gali susprogdinau sraigtasparnį ten ir vėl atvažiuoja policija manęs. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjot. Tai jei patiko, būtinai paspaudžiam laiką, pakomentuojam, pafollowinam mane Instagram'e. Ir jeigu turit kažkokių idėjų, ką galėčiau padaryti GTA Online, ar apskritai ten trolint žmonės, kuom persirengt, kokiu nors veikėjai jūsų mėgstamu, galbūt turit kažkokių, tai būtinai parašykite komentarus, viską perskaitau. Ir šiam kartui bus tiek, didelis dėkui, kad žiūrėjot, iki kito karto, iki. Na ir prieš pradedant šiandienos video noriu pasakyti, kad draugė taipogi susikūrė YouTube kanalą, tai noriu pabandyti pakelt video, pafilmuot, pažiūrėt, kaip jai seksis, tai jeigu įdomu, aprašymės bus... Ble, nigga.